Sveiki, bičiuliai, šiandien aš vėl prie ežero, taip, to paties ežero Kalinauka. Ir vėl bandysiu gaudyti čia su plūdne. Šį kart šiek tiek taktika skirsis. Na, skirsis masalai, jaukai, viškelį, patobulėjom. Tai vat, žiūrėsim, kas skimba. Na ką, susimaišom pašarą ir pradedam. Tai vat, dabar apie kiekvieną komponentą, ką aš atsivežiu. Taip, skaldyti žirniai ir perlinės kruopos virtos. Taip, traperio pašaras, žalias marcipanas. Pirmą nusipirkau, tik po to parmačiau namuose, kad žalis. Niekad nesubandė žalio pašaro, tai nežinau, kas čia bus. Taip, į pašarą dar įmaišysiu. Papildomai ne tik žirnių ir perlinių kruopų, bet ir kukurūzų konservuotų. Tada turiu, ko čia dar, sekančiai, turiu melasos dar šiek tiek. Tai vat irgi įmaišysim į tas kruopas šiek tiek melasos, kad joms žuvikėms būtų skaniau. Taip, ant kablio dėsiu kukurūzą. Ne paprasto, o braškinį. Štai tokį, niekad nesu irgi tokį bandęs. Nežinau. Pagyvensim, pamatysim, kas čia daiktas. Ar geresnis už paprastą marinuotą paprasčiausią kukurūzą, ar ne. Nes kaina tai kokius 5 kartus skiriasi. Taip. Ir dar ant kablio dėsiu paprasčiausius sliekus. Tiesa, nemeluosiu. Jau šiek tiek įmečiu į vandenį kruopų šitų virtų ir pabandžiu pafilmuoti po vandeniu, kas ten gyvena. Tai vat, iš pat pradžių atplaukė kelios raudės, burys ir, nežinau, karšiukas ar plakis ten. Ir berods ešerys ten vienas maklinėje. Tai vat, žuvies yra. Ką, bandysim pasišerti ir prisikvies dar daugiau. Aš kai išvirėjau šitas kruopas, aš jų tiesiog net nenusunkinėjau. Tai jose dar daug, pakankamai daug drėgmės yra likę. Nu, tu žirnių ir perlinių kruopų labai toks lipšnus pašaras gavosi. Tai štai tokie žali, gražus rutuliai. Na ką, bombarduojam. Matot, iškart prilimpa visokias. Dalelis. Turėjau. Na, čia, kaip pasakyti. Nelabai gal gerai. Na, bet ką padaryti. Paskutinį. Opli. Žinot ką, dar 5. Nusiplaunam rankas ir galim atsigerti arbatos. Kol ryšuosim eškerę, dar pamiršau paminėti, kad šita žvejyba bus biškelė kitokia nei praeitą kartą, nes pasiėmiau švieselių ir bandysiu žvejoti naktį. Na, žiūrėsim, koks skirtumas tarp dienos ir nakties. Nu, vat, kažkas tokio.
pasiimsim ir įskiaurę. Na, kokia prieš saulė. Geras. Šiek tiek mūša bangą į mano krantą, bet kadangi ir čia tarp žolių, tai praktiškai nesijaučia nieko. Super. Nu va, tokios jau didesnės va plaukė į vakarą. Puiku. Dar trys rutuliai paruošti. Bombarduoti, ne? Dar toks vienas pastebėjimas. Vat, kai įmetu aš tokį rutelį, jis žalės. Va čia prie pat krantą aš nusiplovau rankas ir jau kurį laiką tas pašras ant dugno guli ir iš principo jis nuskaidrėja ir patampa šviesiu baltu. Tie dažai žali pradingsta ir jis tampa baltas. Tai vat. Turėkite menį, kad vis laikas nebus vien tik žalis. Tik nespėjim, nes... Nu, nereli raudė. Eik tu savo, čia baliamba koks. Geri 300 gramų. Jei nedaugiau. Čia normalaus dydžio raudė. Baliamba, čia jau pusė karpė. Žiūrėkis. Geras. Jau po 90. Pabaigiau vieną slieko dėžutę. Ir eisiu pasidarysiu arbatos ir vakarienę pasiruošiu. Per tą laiką tikiuosi sutems ir galėsim su šiuoselėm per naktį gaudyti. Gal esi dūmis. Оп. Щечи жалей. Ir ką? Ir pirmin. Toks didelis jonvabalis.
Ateik čia. Nu, toks. Nežinau, kas čia. Karšiukas, plakiukas. Žodžiu, žuvis. Įsieta. Nusiplaunam čiuptuvą. Ir ką, ir metam toliau. Naktį kas dar su. Prašau. O, lėlė. Kažkas jau mažo kaminėje. Nėra. Eik tu sa. Pažiūrė, pažiūrė. Oi. Štai tokis žuveliukas keliauja į sitą. PMS. Dabar yra kažkur pusė pirmos ir žuvis nustoja visiškai kypti. Tai va, na, varau nežinau, kokias 3-4 valandas biškelį pamiegosiu, kol pradės aušti. Ir bandysiu pataikyti ant rytinio kibimo. Tai va, labos. Aušta po biškį.
Juk tu mačia. O čia tai gražuolis. O čia tai man patinka. Kokie vienas, nu nebus labai didelis. Toks jau petelnė. Žirni ir pelinės kruopas reiškia suveikė, nu. Puiku. Dėtume į tinkliuką. Čia atraminkis tu. Nu ką, dar liko 4 kukuliai, reikėjo sumest ir bus paskutinis šėrimas. Tai va, tokie gražu žali kukulaičiai. Duodas palie ežerą. Čia nežinau, varą ir varą aš nespėjau filmuotis. Na, pažiūrim, kiek čia prigaudim. Neblogai, sakyčiau. Tai toks laimikis. Per vakar pusdienį, naktį, šiandien rytą. Du didžiausiai egzemplioriai, tai karšis ir vataraudė. Karšis tai toks neblogas. Nu, toks iki kilo, sakyčiau. Ką, paleidžiam jį atskirai. Savo plaukė. Gyvena. Ir nuvarė. Ir likosi sultmė. Irgi. Paleidžiama. Ačiū žiūrėjusiems ir susitiksime kitame video. Iki.